Jau girdit mane, ne? Gerai. Labą dieną. Esu trenerė Inga Juodeškienė. Ar žinot kas nors mane? Yra čia žinančių. Tai gerai, man bus tada drąsiau. Nelabai, nes labai jūsų daug, truputėlį jaudinasi. Dirbantį esu Kaune, bet šiaip dirbu su Lietuvos rinktinė. Turiu nemažai auklėtinių gerų. Į Europos taurę važiuojame, pasaulio čempionatus, į Europos čempionatus. Tai kaip ir mano veikla susijusi su mėgėjišku sportu, tai po darbo padedu žmonėms aktyviai sportuojantiems, norintiems siekti rezultatų ar dalyvauti varžybose, kuriuose dabar, kaip ir pas jūs, yra renginiai tie didieji, Vilniaus maratonas, Kauno maratonas, ne, mes turim 2 renginius Lietuvoje ir tuo džiaugiamės labai. Ir pagrindinis mano darbas yra kol kas su sporto meistriškumu. Tai pati buvau olimpietė, 2 kartus olimpiadoje dalyvavau, turiu Lietuvos rekordą. Dar iki šiandien, mano jis, niekas nepriartėja kažkodėl. Norėčiau aš turėti auklėtinę, kuri pagerintų mano rekordą. Tai va, tai aš tik vieną noriu pasakyti, kad aukštas meistriškumas ir mėgėjiškas sportas yra labai susiję. Jūs taip negalvojat? Mano nuomonė, kad mėgėjiškam sportui tiek pat reikia skirti dėmesio, kiek ir aukštam meistriškumui. Tik tai jums reikėtų tai padaryti truputėlį kitaip. Aukštas meistriškumas tai yra tada, aš truputėlį įžangą tokią padarysiu, kada žmogus arba, galima pasakyti, profesionalas, ne, sporte, bėgime, tai yra tada, kada jis gyvena iš sporto. Jis nieko daugiau neveikia, tik tai bėga, valgo, miega, ilsisi, vėl atsikelia, valgo, bėga, miega, bėga. Va, jo yra toks ritmas. Visą dieną ir jis turi kažkokį tikslą. Tikslas pas profesionalų sportininką yra kuo daugiau užsidirbti pinigų. Taip yra dabar. Žinot, turbūt, ne? Yra tarptautiniai maratonai, kuriuose yra uždirbami nemaži pinigai. Ir profesionalus sportininkas niekada nebėgs po fan maratono. Nebent gali būti taip, kad kažkada baigęs karjerą jis tai padarys ir labai su maloniai prabėgs nesikankindamas, kadangi jam tai nesuteiks jokių problemų. Tai va, tuo skiriatės jūs. Jūs turite darbą, taip, visi čia dirbantis turbūt, ne, esate. Ir jūs po darbo ateinate pajudėti. Kodėl jūs ateinate judėti? Kas gali man atsakyti? Kodėl? Jūs dirbat, uždirbat pinigus, jūs turit pinigų, jūs galite leisti tos pinigus kažkur, nežinau, važiuoti į Kretą, dar kažkur, ne? Bet jūs ateinate į treniruotės, į viešas treniruotės ir norit paprakaituoti. Kodėl? Va, matot, iki ko mes dasigyvenam, ne? Mes per gerai gyvenam. Ne taip, jau norim ne to, nebenorim Mercedesų, nebenorim skaniai pavalgyti, nes mes viską jau turim, mes norim pasikankinti. Ne? Ir nebenorim turėti didelio pilvo, nebenorim turėti didelio svorio ir taip toliau. Taip, tai va, tai tas vargšas profesionalas, jis dirba, prakaituoja dėl kapeikų, kol jis gali. Ir užsidirbti mano, ir, na, aišku, čia ne vien dėl kapeikų, aš gal truputėlį ir meluoju, aš, pavyzdžiui, bėgiojau pati labai rimtai ir ne dėl kapeikų. Paprasčiausiai man tai patiko, bet ir iš to dar galėjau uždirbti. Tai va, tas irgi dar, tas toks va, patriotizmas už Lietuvą startuoja. Irgi labai faina. Kada važiuoju olimpiadą, yra komanda, arba važiuoju pasaulio čempionatą, tai yra labai įdomu kartu daryti tai, ką tu darai. Ne, ir daryti kuo geriau. Tai va. O jūs kitaip, jūs norite jau geriau jaustis, man atrodo, ne? Taip, jūs ateinat pajudėti. Ir ne vien dėl to, dar jūsų noras yra sudalyvauti, pavyzdžiui, tarptautiniuose maratonuose. Gal iš jūsų kažkas yra kolekcionierius, kolekcionuojat numerius, kolekcionuojat maikutes, kolekcionuojat medalius, ar taip, ar aš klystu. Arba laisvalaikių praleidimas paprasčiausias, ne? Aš važiuoju į Kiolną, aš važiuoju į Taliną, aš važiuoju į Rygą vien tam, kad aš pažiūrėčiau šalį ir kartu praleisčiau gerą laiką. Man atrodo, dėl to irgi, ne? Ar aš klystu? Nes pas mane ateina labai daug žmonių, žinokit, treniruotis po darbo, apie 300–400, ir jie visi nori gerai jaustis. Gerai, arba, pavyzdžiui, pagerinti sveikatą, numesti svorį. Ne? Nes dėl pinigų jūs tikrai neinat bėgioti. Netikiu nei vienas. Jūs tik leidžiat pinigus, kad bėgiojat. Ir padedat uždirbti, pavyzdžiui, aprangos atstovams, ten avalinės atstovams, tai labai gerai. Viskas sukasi labai gražiai Lietuvoje ir aš tuo džiaugiuosi. Kada pati aš bėgiojau rimtai, aš buvau Frankfurto maratono 3 vietos laimėtoja, Ljubljano maratono nugalėtoja. Tai kažkaip pat žiūrėdavo šitos žmonės ir bėgiodavo jie ten gatvėse, pasileidžia šitiek daug, ten 10 tūkstančių, ir galvojau, kada pagaliau pas mus Lietuvoje kažkas panašaus bus. Ir atėjo toks laikas, kada mūsų vis daugėja ir daugėja ir daugėja. Ir jau dabar jau niekas nesako, kad jeigu bėgi, tai tu durnas. Man tai būdavo taip. Aš bėgdavau, sakydavau, nuo ko tu bėgi, tu durna. Tai vat jums dabar taip nesako, prie jūsų jungiasi žmonės, ne? Tai vat treneris čia šnekėjo apie motivaciją labai gražiai, kaip reikia save motivuoti. Bet tai, žinokit, daugiau žmonės motivuoju sveikata. Sveikata, gera būsena, nuotaika, kaip gerai praleisti laiką, mano tokia nuomonė, nes aš pati buvau profesionalė, tai aš įsivaizduoju, kad jums reikėtų to, man taip atrodo, nežinau. Rezultatą jūs kiekvienas galite pasiekti, galite čia, nežinau, ar jūs norit važiuoti į olimpiadą nors vienas? Aišku, gal jūs visi norit, bet to nebus, jau per vėlai, jau. Jau reikėjo nuo darželio galvoti tėvam ir vesti ten, kur reikia, gal iš jūsų olimpietis kažkuris ir būtų buvęs. Nes tai yra dideli skirtumai. Olimpietis ir žmogus, kuris nori pajudėti po darbo. Labai dideli skirtumai. Jūs mažai ko skiriatės, bet pas, pavyzdžiui, maratonininkę kaip Diana arba Rasa yra vieni tikslai, o pas jūs kiti tikslai. Na, jums pas vienus yra įveikti maratoną, pas kitus įveikti 5 kilometrus, pas dar kitus 10. 21 įveikti, ne? Maratonas tai ne jaukai, man atrodo. Nėra labai jau tokia ilga distancija, bet yra ką veikti. Kiek čia iš jūsų yra bėgę maratoną? O, čia maratonininkas jis reikia. Ir ne vieną maratoną bėgot? Ar tik po vieną? Kelis, ar ne? Kelis bėgot. Gerai, šaunuoliai, jau žinot, ką tai reiškia. Nes pirmas tai tik pabandymas. Ir kai prabėgi, sakai, ne, daugiau aš nebėgsiu. Ar ne taip? Gerai, tai dabar ta sistema nuo jūsų treniravimosi. Pavyzdžiui, kiek jūs kartų į savaitę bėgat? Kiek kartų? 6, 4. Taip. O yra pradedančiųjų, pavyzdžiui? Nėra, čia visi jau yra. Gerai, gerai, labai gerai. Tai žinokit, pas mane ta sistema yra tokia, aš nežinau, kiekvienas treneris turi savo sistemą, bet ta sistema yra veikinti tada, kada jinai duoda rezultatus, taip? Mano nuomonė tokia. Ir pas mane ta sistema kaip ir duoda tų rezultatų. Mes vis, vat, turiu Kančį tokį, gal žinot, Remigijus Kančys, Vilniaus maratono nugalėtas, tai mes tik tai dabar pradėjom kol kas su juo, tos maratonus bėgiau, dar aš vis taip jį į stadioną stumiu, kad kuo daugiau to greičio mes turėtume, nežinokit, maratonė bėgti greitai, reikia bėgti ir kitas distancijas greitai. Jeigu tu nebėgsi greitai 5 kilometrų, nebėgsi greitai 10 kilometrų, tu nebėgsi greitai ir to maratono. Čia yra faktas, jau yra įrodyta senai ir taip turi būti. Tai vat aš, kai ateina žmogus pas mane, ar mėgėjus, paimkim, čia jūs visi mėgėjai, tai aš visada sakau, kad jūs turite pirmiausia pradėti nuo 5 kilometrų. 5, 10, gali būti 15, 21 ir dar kartą 21 ir dar kartą 21, jau tada galima eiti maratoną. Nes maratoną iš karto pradėti yra, nežinau, nelogiška. Galima, bet nelogiška. Jūs nei vienas nenori turėti kelio traumų, pėdos traumų, nugaros traumų ir taip toliau, nes per didelis krūvis jis duoda traumatizmą, gadina sveikatą, o per mažas krūvis irgi neduoda naudos. Tai vat, kai jūs einat pas trenerį, jūs turit paklausti, vat, pavyzdžiui, ar man tikrai tas krūvis tinka, nes jūs kiekvienas esat individualus, kiekvienas turit individualią savo širdį, kiekvienas turit savo istoriją praėjusią, ką jūs ten darėt, darželį, ką darėt mokyklai, kokius būrelius lankėt, tai irgi labai yra svarbu, žinokit. Dabar vat, jūs atsistojat, kitas atsistoja, bet tokių labai didelių treniruočių ir prabėga tą maratoną labai lengvai, todėl kad jis turi kažką viduj, ką jam davė mama arba tėtis arba močiutė, genetiką. Jis atsineša gerą genetiką ir jau tam žmogui nelabai daug reikia dirbti, kad jis pasiektų kažkokį rezultatą. O kitam žmogui, kuris turi genetiką šiek tiek kitokią, jau reikia paplušėti. Nu tai va, taip kaip ir pradedantiesiems, ne, kurie pradeda, reikėtų pradėti 3 kartus į savaitę. Jau aš čia rekomenduočiau, kas antrą dieną prasibėgti, galima būti po pusvalanduką, po 40 minučių, bet taip pratinti 2 savaitės savo kojytes, savo organizmą, savo širdį, tada būtų kaip ir protingiausia. Aš nežinau, nuo ko pradėti, nes mano ta metodika yra daugiau susijusi su širdies ritmu. Aš pati taip važiavau į olimpiadą, tik širdies ritmas. Ar girdit mane, nežinau, kaip čia tą mikrofoną laikyti. Taip, bet tai, man atrodo, pas žmogų pagrindinis variklis yra širdis. Aš klystu ar ne? Ne. Pasakykit. Tai smegenys čia. Smegenys yra smegenys, bet be širdies variklio negalėsi bėgti. Širdis išnešioja kraują, sudelgonėme į visas galūnes, į visas jūsų ląsteles, o mes maitinamės kuo? Ko mes maitinamės, kaip jums atrodo? Taip, be deguonies mes negalim išbūti daugiau 3 minučių, gal yra rekordas ir daugiau, nežinau. Nevalgę mes galime būti mėnesius, nieko čia mums tokio, negėrė, nežinau, truputėlį trumpiau, bet irgi galim pakentėti, ne? Be deguonies mes kelios minutės ir mes mirė. Tai va, tai širdis yra pagrindinis mūsų raumuo, organas, kuris nešioja, paima iš plaučių tūrio deguonį mūsų įkvėptą, ane, ir išnešioja visas galūnes. Visą kūną, ką mes turime aprūpinti deguonimi. Be deguonies mes nepabėgsim ir mes dusim, ane, būna dusuliai. Bėgu, čia jau greitai, kilometras, 2-3 ir sustoju, nes nebegaliu kvėpuoti. Tai būna, ne? Nuima kojas, viską. Todėl, kad žmogus yra labai įdomus, tokia būtybė labai įdomi. Jis galvoja, kad labai stiprus. Raumeninas jam sako tą patį raumuo, bet kuris kojos raumuo, paimkim sėdmenį ar blauzdą, yra daug didesnis už širdies. Ir daug stipresnis. Ir jis pradeda dirbti, kadangi stiprus, o širdelė nesugeba to padaryti, ko jis nori. Ne taip, širdelė labai maža. Kumštis gal dar mažesnė. Tai vat, pas mane ta metodika yra tokia, kad kuo daugiau skirti dėmesio širdies darbui. Kad širdis galėtų treniruotis, nepersitemti. Kuo didesnė mes širdį turėsim, širdis yra sudaryta iš raumens, tik raumo. Ir tą raumenį mes galim didinti. Treniruočių metodika yra tokia. Didelė širdis nešioja kraują į galūnes, atgal parvažiuoja kraujas, mes lengvai kvėpuojam, galim bėgti. Ir drąsiai galim su tokia metodika važiuoti į olimpiadą. Va, 2 olimpiados. Aš pavyzdys. Su pulsometru. Čia kas nors turi pulsometrą iš jūsų? Šaunuoliai, kodėl taip mažai? Niekam nereikia širdies, nes jūs negalit kontroliuoti savęs. Ir aš nepatarčiau jums bėgioti pagal laiką. Jokių būdų. Jeigu jūs bėgiojat pagal laiką, jūs treniruojat laikrodį, bet ne save. Save treniruoti reikia žiūrėti, sekti savo organizmą, savo vidų, savo širdį, kaip jinai pasako, taip reikia ir daryti, iš tikrųjų. Turiu trenerės darbo patirties jau 10 su virš metų, pati sportavau 25 metus, buvau 10 metų olimpiniai rinktiniai ir jeigu aš būčiau nesekus savo vidaus, savo širdies, aš turbūt buvau pradinkė pulsometro. Lietuvoje, man atrodo. Visi juokiasi čia iš manęs, bet aš labai gražiai pasiekiau pavyzdžiui iš Suomijos ir Švedijos. Čia daugiau orientacingai dar su pulsometrais, man atrodo, buvo pradėję dirbti. Tai va, aš pasiklausiau, pasiėmiau informacijos apie tai ir pradėjau pati dirbti su savim. Tai labai gražiai nuvažiavau į 2 olimpiadas, žinokit, ir tikrai turiu sveiką, galingą širdį, neturėjau jokių traumų. Bėgau ganėtinai greitai, mano asmenis 2 valandos 31, 10 km 32 minutės, 5 km 15:28. Tai va, rezultatas toks. Daugiau, aišku, sporto meistriškumas tai truputėlį skiriasi. Kada tu nori meistriškumo, tai tu turi žiūrėti dar truputėlį ir pagal laiką, bet sekančią dieną, jeigu tu padarai darbą, tu ramiai savo širdies ritmu, pasiskaičiuoji pagal formulę ir prasibėgi lengvą krosą, padarai masažą, 2-3 dienas sieki polsi. Jeigu širdis rodo tau, kad tu neatsigavai, reiškia, tau dar vieną dieną priklauso polisio. Nereikia skubėti, jokių būdų. Jeigu jūs skubėsit, jūs forsuojat save, jūs širdį pertempsit ir toliau nenuvažiuosit kaip. Vis tiek jums reikės pailsėti. Sakys širdelė, vat aš nenoriu, negaliu, aš pavargus esu, aš neduosiu to degonės ir viskas. Nes jinai išvargus, jai nėra kaip išpumpuoti to kraujo. Tai vat sakyčiau taip. Aišku, širdis tai yra pagrindinis organas bėgikui, bet yra viskas susiję, kaip sakė, smegenys, inervacija, plaučiai, raumenynas. Ant kiek stiprus raumenynas, jau čia prasideda profesionalumas, ne? Bet juk mes žiūrėsime į sveikatos pusę, aš tai mėgėjiškai suprantu kaip sveikatingumą. Jeigu jūs norit bėgioti iki pat tol, kol numirsit, tai reikia sveikai bėgioti. Nes jeigu jūs pertimsit save, jūs nebėgiosit ilgai. Atsiras traumos, pradės skaudėti širdį, pertemsit ją, pradės blauzdas traukti, pradės kelienius skaudėti ir taip toliau. Per didelis krūvis yra blogai. O kada jūs kontroliuojat save, tai yra labai gerai. Tada jūs galite drąsiai rinkti tos savo kilometrus pagal širdies ritmą ir labai gražiai jinai jums didės. Aš paskui čia truputėlį papasakosiu, nežinau, kiek laiko turiu, nes aš čia galiu 2 valandas, žinokit, šnekėti. Tai jinai didės, gražiai jums padidės ir jums leis labai greitai bėgti. Jūs bėgsit ramiai, širdis gražiai dirbs ir jūs bėgsit irgi taip pat greitai, kaip ir pagal laiką treniruojantis. Pagal laiką, kurie treniruojasi, labai didelę klaidą daro, kadangi negali sukontroliuoti savęs. Profesionalai jau daugmaž save jaučia. Jie jaučia savo kvėpavimą, jaučia bėgimo tempą ir taip toliau. Jie žino, pavyzdžiui, aš su Rasa dirbu. Drazdauskaitė jau 3 metai, tai jinai jau pati sako, man treneriai reikia pailsėti. Viskas, sakau, lengvai bėgiau, kol tu atsigausi. Ir labai gražiai viskas gaunasi. Buvo dar toks vienas atvejis, irgi čia viena mergaitė labai gerai man sustartavo, asmenį prasibėgo Lietuvos čempionate. Ir mums reikėjo bėgti Lietuvos čempionate suaugusių, jinai jaunimo buvo čempionė. Ir aš vieną dieną jau reikia daryti darbą, žiūriu, kad jos pulsas aukštas, jinai prastai atrodo, pradedam daryti atkarbas. Negaliu trenerio. Dar vieną dieną pratempiam, dar vieną dieną lengvai, 3 dieną lengvai, 4 dieną lengvai, 5 dieną mes pasidarėm labai gerą treniruotę, pailsėjom ir jinai prabėgo asmeniniui po 10 dienų ir pasidarė netgi, buvo Lietuvos čempionatė suaugusio 2 vietą, užėmė 2 vietą. Tai va, reikia išlaukti to, kada tau pasakys aš galiu. Jeigu darysim per negaliu, gali būti taip, kad mes visai nebestartuosim. Tai vat, ar supratot mane, aš nežinau, nelabai turiu kuo, nepasiruošus aš tam. Tai dabar labai elementari, ar kas nors treniruojatės taip, kaip aš pasakau? O, yra, labai gerai, taip, šaunuoliai, super, bėgiosit ilgai, iš karto pasakau. Tai vat, pas mane mėgėjų labai daug yra, žinokit, ateina Kaune apie... Žiemą 3,5 šimto turiu. Vasarą turim mes pirmadieniais vieną grupę 40 žmonių, trečiadieniais 40 ir turim antradienį, ketvirtadienį dar po 20. Tai va, ir dar šeštadienės dabar turim mes Vilniaus maratono treniruotės. Tai va, tai jie taip treniruojasi. Ir aš turiu labai gerų išmėgėjų rezultatų. Pradėjom nuo 0, dabar yra tokių rezultatų, kur jau bėgo po 35-40 km nuo 0. Ir dabar dar turim kelis maratonininkus, kurie bėga jau už 3 valandų. 2,47, vienas žmogus prabėgo dabar nesenai, treniruojasi 2 metus. Tai va, taip pagal šitą metodiką mes dirbam. Ir jie nei vienas nesiskundžia, nei traumom, nei širdies kažkokiais permušimais ar dar kažkuo. Tai va, tai elementariai paprastai pažmogo, ne, čia jums tikrai yra tinkama, profesionalam daugiau reikia eiti į laboratorijas, bet aš nesiunčiu savo žmonių į laboratorijas, aš labai gražiai pati pasiskaičiuoju, esu baigus magistrą biomedicinos, taip kad galiu ir pati paskaičiuoti. Pažiūrim mes ten, ką laboratorijai padaro, tai lygiai tą patį aš gaunu. Tai labai paprastai, jūs turbūt jau žinot, 220 tai yra maksimalus apskaičiuotas žmogaus pulsas, koks gali būti. Žinot, jūs turbūt šitą, ne? Taip, jūs atimat savo amžių, jūsų amžius ir gaunat jūsų maksimalų pulsą. Va. Maksimalus pulsas yra labai svarbu, kad galėtumėt jūs pasiskaičiuoti savo tas ritminės zonas, kuriomis jums reikia dirbti. Aš nežinau, nepažįstu jūsų, nežinau, kaip jūs dirbat, kaip jūs bėgiojat, bet reikėtų, jeigu jau jūs norit kažkokio rezultato, ne tik krosiukus bėgioti, reikia ir tempinuko, reikia ir pakaitinuko, reikia ir lengvo kroso. Jūs galite pasirinkti netgi tokius bėgimus, kaip būna elementarus iki jūsų, pavyzdžiui, maratono, tai kaip treniruotę darote, ne? Atsistoja 10 km kažkur savaitgalį yra, ar ten nuo Anykščiuose, ar dar kažkur nuvažiavot ir prasibėgot savo, pasidarė tempinį su prijaučiančiais bėgikais, pavyzdžiui, daug lengviau nei vienam kažkur parkelį bėgti, ne? Tai va, jūs gaunat maksimalų pulsą, čia jūs kiekvienas galite tai pasiskaičiuoti. Moterim plus 5 dūžiai. Jūs turbūt žinote, ne, pas moteris yra padidėjęs, truputėlį aukštesnis nei pas vyrus, tai visada plus 5 dūžiai, moteris. Va, 6. Tai čia pas moteris. Visada galite savo įdėti, taip galite pasiskaičiuoti dabar kiekvieną savo maksimalų pulsą, ar ne? Bet čia dar priklauso nuo jūsų treniruotumo, nuo jūsų darbų, ką jūs darot. Aš nelabai žinau jūsų, tai bet jūs maždaug suprasit. Tai dabar, jeigu jūs norite, ne, bėgioti, pavyzdžiui, nu ką žinau, 3-4 kartus bėgiojate, ne, dažniausiai tai darbai, pagal, čia, žinokit, treniravimas, tai labai yra svarbu fiziologija. Jeigu treneris žino fiziologiją, tai praktiškai jis geras treneris. Jeigu jis nežino jos, tai reikia būti geram praktikui. Pagal praktiką yra tokių trenerių, žinau, kaip Šigotskis toksai iš Vilniaus, tarp kitko treneris, jis nieko nesuprato fiziologiją, bet viską paaiškina praktiškai pagal fiziologiją. Tai va, ir labai gerai jam viskas gaunasi. Tai šiek tiek suprantu tą fiziologiją, kadangi mokinausi ir dar taikiau treniruotės savo. Tai labai yra paprasta, kada praktika sutampa su metodika, su teorija vadinama. Jeigu teorija priešinasi praktikai, aš sakau iškart teorijai ne. Nes praktiškai, kuris žmogus yra patyręs, jis gali daugiau pasakyti negu teoriškai parašytoj knygoj, kur nežino, remdamėsi tyrimais. Tai yra klaidinga. Čia mano tokia nuomonė, kadangi aš jau esu daug kur susidūrus su tuo. Nes aš pati esu nemažą krūvį patyrus, esu bėgiojus nemažai, po 200 km į savaitę, būdavau ruošėsi maratonai, gal net ir daugiau gaudavosi. Tai jeigu teorija man sako, kad ne, taip negali būti, aš sakau, gali būti, aš tai padariau. Nes aš tikrai tai dariau ir aš jaučiau tai ir aš žinau, kaip tai vyksta ir kas tai darosi. Tai va, tai čia viską, ką aš jums aiškinu, tai yra praktika. Tai mano praktika, mano darbai nudirbti ir dabar aš viską pritaikau savo auklėtiniams ir jie labai gražiai važiuoja pas mane. Rinktinėje vyriausias treneris nusijuokė, sako, mano žmonės į Europos turę važiuoja 5, iš mano grupės, 5 žmonės. Tai praktiškai pusė rinktinės. Tai sako, kad ta sistema, kurią aš dirbu, jinai veikianti. Jinai duoda rezultatą ir jinai tinka žmonėm, bet kuriam žmogui tik tai reikia kiekvienam pritaikyti pagal save. Tai va čia dabar tos formulės. Jūs gal žinot, aš kažkada pernai ar užpernai rašiau Danske Banko maratonui tas formulytės rašiau, jeigu jūs skaitėt, tai ten mano tos formulės. Tai va šitą maksimalų pulsą, ne, mes dabar pasiskaičiuosim kiekvienas ir jūs žinosit, kaip reikėtų kontroliuoti savo širdies darbą. Tai tą maksimalų pulsą, nu paimkim, ką aš žinau, aš parašysiu maksimalus, atimam skliausteliuose, darom nuo žemiausia. Žinot, kad bėgant, pavyzdžiui, negali būti per žemas pulsas. Aš nekeisiu tik apie pulsą, nepykit. Jokių greičių, nes aš jūsų nepažįstu, nežinau, ant kiek jūs greiti. Pulsas viską parodo. Pulsas, greitis, laikas yra susiję. Be šito negali. Be pulso nebus greičio ir nebus laiko. Čia ir labai paprasta ir taip yra pas žmogų. Be širdies jūs nebėgsit. Tai va, tai dabar imsim minimalų pulsą. Jūs turit susižinoti savo kiekvienas minimalų pulsą. Minimaliausias, kokiu jūs galite bėgti. Visiškai ten galima daryti ten tas maksimalias atkarpas, bet aš manau, kad jums to nereikia. Tai jūs prie to neprivažiavot, kad galėtumėt šitai palinti save. Tai tada paimam 70, dauginam iš 0,7 ir gaunam. Va labai paprastai. Padarykit šitą ir tada atimkit maksimalų savo pulsą, gausit minimalų pulsą savo bėgant. Minimalus pulsas. Va, jūsų minimalus pulsas turi būti toks. Supratot? Apsiskaičiuojat savo maksimalų. Taip, padarot formulytę čia. Dabar paimsim vidutinį jūsų pulsą. Vidutinis pulsas. Oi, atsiprašau, čia maksimalus turi būti. Maksimalus. Taip, paimkim 60. Tai yra meluoju. Gerai, 60. 18,6. Čia jūsų bus vidutinis. Vidutinis pulsas. Čia aš jums galiu pasakyti, čia bus jūsų krosinis pulsas. Jums reikėtų bėgti krosus va tokiu pulsu. Taip, lengvus krosus. Visiškai minimalių pulsų kroso bėgti nereikia. Minimalus pulsas reikalingas kada? Į kas bėgiojo, turbūt žinot. Minimalus pulsas reikalingas tada, kada jūs bėgiojat, pavyzdžiui, tarpuose. Prabėgat kilometrą ir dar kilometrą lėtai. Arba pusę kilometro ir dar kokias 2 minutės lėtai. Nežinau, kokius darbelius jūs darot. Įvairių darbų yra labai daug. Visokių galima pritaikyti. Kiekvienai distancijai. 5 kilometrams, 10 kilometrų, kiekvienai distancijai yra skirtingi darbai. Tai va, čia bus vidutinis pulsas ir toliau maksimalus pulsas vėl. Ir dabar paskaičiuojam dar vieną pulsą. Čia bus aukščiau vidutinio. Aukščiau vidutinio. Tai bus pakaitinių pulsas jūsų, ilgesnių pakaitinių. Aš jums viską pasakysiu, nebereiks nei pas treneriai. Galėsit save treniruoti. Va. Čia bus pakaitinių pulsas. Pakaitiniai tai yra po 2 kilometrus. Gali daryti po 3, kas maratonui ruoštis. Gali daryti po 5 kilometrus. Įvairių yra. Nežinau, kaip jūs dirbat, kokia jūsų metodika. Kam ruošitės, kokiam ten rezultatui. Tai va. Čia pakaitiniai. Žinot, kas pakaitiniai yra turbūt, ar ne? Pakaitiniai bėgimai yra tarpiniai bėgimai, kada tu bėgi. Tempas turi būti, pavyzdžiui, maratono tempo. Kažkiek pratinat savo organizmą, po to padarot su minimaliu pulsu, iki minimalaus nusileidžiat ir taip toliau. Čia yra pratinimas, adaptavimas organizmo prie krūvio. Nes jūs negalite iš karto atsistoti ir prabėgti maratoną. Kas iš to? Po šito maratono treniruotės jūs tada 2 savaitės, 3 savaitės visiškai nenorėsit bėgti ir nieko negalėsit daryti, kadangi jums reikės atsistatyti. O pratinti, adaptuoti organizmą reikia treniruotėse. Ateinat ir adaptuojat savo organizmą prie krūvio. Kada jūs adaptuojat, kada jūsų širdis apsiprato prie šito darbo, tada jūs galite jau daryti tuos pakaitinukus arba, nežinau, tempinius gal jūs daro, tempiniai irgi gerai. Pas mus tai yra įvairius treniruotės, aš tai skirstau pagal rungtį. Dažniausiai žmonė. Taip, ir dabar yra dar vienas toks pulsas, kaip iki laktatinis pulsas. Tai jis pats pagrindinis yra jūsų pulsas, kada jūs bėgat varžybose, nu, renginiuose, aš daugiau taip vadinu. Čia jums, nežinau, gal kiekvienam yra varžybos, man tai renginys, man šau, man įdomu, aš atėjau ir darau tai, arba noriu padaryti kuo geriausiai, kaip treneris sakė. Ne, atėjau, aš jau treniruotės, prakaitavau ir noriu parodyti tai, ką aš dariau prieš tai. Tai va, tai dabar vėl tą maksimalų pulsą jūs paimsit ir 30. Padauginat iš 0,3 ir čia bus jūsų iki laktatinis. Kodėl? Čia yra labai svarbu, žinokit. Labai. Va šitą pulsą jūs turit visi žinot. Tie, kurie bėgat renginiuose, jūs turit žinot šitą pulsą. Kadangi šitų pulsą šitą viršijant, jums kaupsis laktatas, jūs pratempsit dar 1,2 km ir pradėsit vaikščioti. Patikėkit manim. Todėl, kad kaupėsi laktatas, su laktatu pasidaro švininės kojos, širdis nebepajėgia išnešioti deguonies, laktatas neišsivaikšto ir jūs sustojat. Pradeda jums skaudėti šoną, pradeda dust ir arba sulėtina tempą, arba visiškai pradeda vaikščioti. O kad šitaip nereikėtų daryti, kadangi bėgant, kad ir 5 km yra pakankamai ilga distancija. Tai nesprintas, tai užtvermė. Taip. Nuo 5 km prasideda visi renginiai praktiškai, tai yra trumpiausia distancija, ne? Nu, yra 4 ten kažkiek dar. Tai yra, čia ne sprintas, sprintas pasibaigia 400 metrų. Viskas. O jau paskui prasideda greičio ištvermė, vidutinė ištvermė, po to jau grinoji ištvermė, kuo giliau į mišką, tuo daugiau ištvermės. Tai va, tai čia vat ir yra. Čia yra jūsų pagrindinis šitas pulsas, kurio nereikėtų viršyti, jums reikėtų pasiskirstyti zonas, ne? Tai yra va šitos, va, nuo 50 iki 30 ir bėgti. Nu, pavyzdžiui, ten nuo 150 aš bėgu, nepradedu maratoną, po to aš keliu 155, po to 160, 170, aš nežinau kokią laktato zoną. Jeigu 175 laktatas, reiškia, man jau reikia būti atsargiam, nes prikaupsiu laktato, o mes labai gražiai 160 iki 170 galim bėgti ir palikus 2-3 kilometram gali būti 5, žiūrint, kaip jūs taupėt save. Reikia maratone save mokėti taupyti, kadangi tai ilga distancija ir kaip ir dizelinis variklis važiuoja gal nelabai greitai, bet ekonomiškai. Tai vat jums irgi lygiai taip pat reikia važiuoti iki to galo, finišo. Norint prabėgti gerai, reikia kontroliuoti save. Būtinai. Jeigu jūs persistengsit pirmuose 10 kilometrų atkarpoj, pirmoji 10 kilometrų, tai kitas, antrą 10-tuką, trečią 10-tuką, jūs gal, nežinau, kaip jums ten seksis, reikės kentėti, aišku, žiauriai, ko aš nepatariu nei vienam, galima nekenčiant labai gražiai prabėgti tą maratoną. Tik tai reikia išsidėstyti savo jėgas. Labai gražiai žiūrėti. Nusistačiau šitą zoną, viskas. O kad ją ištreniruot, šitas visas zonas jūs turi treniruotis. Kuo aukštesnį lygį jūs ištreniruosit, tuo jūsų šitas iki laktatinis pulsas bus aukštesnis. Supratot mane? Pavyzdžiui, jūsų minimalus pulsas 140, vidutinis pulsas gali būti 155 krosinis, šitas pakaitinio pulsą 165, paskui paimkim laktatinį pulsą, laktatinį, iki laktatinis, šiandien laktatinis, iki laktatinis. Laktatinis tai jau tada, kada kaupėsi laktatas ir mes galim prabėgti, nu, maksimum 10 minučių. Aišku, galima bėgti, bet rezultatas tada jau bus kritinis. Vis tiek negalėsime perlipti per save. Tai va, tai iki laktatinį pulsą irgi reikia treniruotėse. Supratot? Kuo žemesnis pulsas minimalus ir kuo aukštesnis iki laktatinis, tuo jūsų diapazono greitis didesnis. Supratot mane? Aš galiu parašyti, parodyti kreivį dar. Kita, reikės man turbūt pasidaryti skaidrės, nes jau kiek kartų žadu ir vis nėra laiko. Atsiprašau, laiko yra, bet tai va, tai tokią kreivę galime mes padaryti. Čia pulsai, taip, čia mūsų kilometrai. Pavyzdžiui, čia paimkim 140, 150, 160, 170, 180. Ir dabar paimkim mes zonas, tas, kurios mums reikia, vat, vis tiek treniruoti kiekvienam žmogui. Norint įveikti gerai distanciją, reikia ištreniruoti kiekvieną zoną, ne tik tai iki laktatinę zoną. Jeigu jūs treniruosit tik iki laktatinę, jūs neprabėgsit ilgų krosų, kadangi jums neleis širdis, neleis deguonies tiek išnešiot, nes jūs labai aukštų tempų bėgsit ir treniruosit tik iki laktatinę. Jeigu bėgsit tik vidutiniu pulsu, irgi blogai darysit, kadangi net jūsų raumuo neperneš laktatą. Supratot, reikia viską treniruoti, reikia taip susidėliotas treniruotėlę savo. Aišku, jūsų laikas yra labai svarbus, jūs po darbo, aš neįsivaizduoju, kaip jūs tai sugebat. Tai yra labai sunku. Po darbo ateiti bėgioti. Pas mane ateina žmonės, aš sakau, kaip jūs taip, bet aš džiaugiuosi labai, aišku. Jie sako, mums labai faina, mes atsigaunam. Tai tada gerai. Bet jeigu jūs, va, treniruosit, pavyzdžiui, aš bėgu krosą, ne, aš bėgu tokiu pulsu šiandien, rytoj aš darau pakaitinukus, aš tokiu pulsu, ir mes visus pulsus treniruojam. Čia lengvai bėgu, čia bėgu aš kažkokį krosą, čia aš bėgu pakaitinius ilgesnius, čia aš bėgu iki laktato, pavyzdžiui. Galim paimti po 5 minutės, čia būtų po 5 minutės pakaitiniai, nežinau kiek kartų, kiek tu nori, su tokiu pulsiu, nusileido, pakilo, kreivė taip važiuoja, nusileido, pakilo, nusileido, pakilo. Supratot? Pulsas toks, aukštas, žemas. Jūs taip adaptuojat savo organizmą prie krūvių. Va tik tada jums pakils rezultatai. Labai paprastai, širdies raumuo sustiprės, kadangi jūs jos nevarginsit. Jūs padarėt pakaitinį, va šitokiu pulsu. Sekančią dieną aš prasibėgu tokiu pulsu, pavyzdžiui, vidutiniu, to krosiniu. Mano širdis labai gražiai pupsi, deguonį nešioja, man gera, man lengva, aš nedustu ir galiu aš padaryti viską, ne? Apimu savaitę visą, bet labai gražiai susidėlioti reikia. Aišku, čia trenerio darbas, bet jeigu jūs be trenerio dirbat, tai reikėtų mąstyti, labai daug galvoti. Tai tada jūs ištreniruojat visas zonas labai gražiai. Čia pakaitinukas, čia lengvas krosiukas, čia aš kažkokį gal tempinuką darau, ne, čia vėl lengvai bėgu. Ilgi bėgimai irgi reikalingi, bet aš daugiau siūlau žmonėm daryti tai viską per tarpinius bėgimus, kadangi daug lengviau psichologiškai, kaip sakė, smegenim lengviau, o ne iš karto atsistoti ir prabėgti 30 km. Vat jau nusiteikimas, kad aš šiandien bėgsiu tą 30 km, mane varo iš proto, ne? Gal net prieš dieną. O kada tu darai, va, pavyzdžiui, aš 10 minučių bėgu greičiau, 10 minučių aš bėgu lėčiau. Arba galima, aišku, čia irgi yra sistema. Tu gali bėgti 10 minučių greičiau, 5 lėčiau, bet tada tu jau eini prie starto. Nu, čia jau yra žaidimai, čia jau trenerių reikalai. Iš tikrųjų, norint gerą formą pasiekti, reikia ją pasiekti, mokėti ją. Taip kaip menininkas, kultūrininkas, jisai tapo ir kažką nutapo. Lygiai taip pat ir geras treneris. Lipdo, jis turi žinot labai gerai fiziologiją ir žmogų gerai pažinti. Tada suprantat, kada raumuo, kada gauna krūvį žmogus, jisai dirba, pakilo jo forma, pakilo jo ir paskui pasiesta, nuo darbo pasiesta, ir kada mes darom polisį, jinai vėl pakyla. Ir kaip atgauti šitą piką, reikia jau žinoti. Kaip su žais, su treniruotėm, su darbais, kaip su pulsais, kaip tą širdį nenuvargint, kaip mūsų raumenį sustiprint. Širdis gali būti mūsų ilgalinga, mes galim bėgiot, daugiau nieko nedaryti, o atsisakys, pavyzdžiui, pėda. Kodėl? Todėl, kad mes bendro fizinio nedarysim. Reikia daryti ir BFP, žinau tokį dalyką, bendras fizinis. Pratimai pėdoms, pratimai nugarai, pratimai presui, rankoms, viskas yra, kas mūsų kūne reikalinga. Ir kai mes bėgam, yra viskas įsijungia, absoliučiai viskas. Smegenis, kepenis, inkstai, viskas, ką mes turim, kodėl yra sunku bėgti. Todėl, kad mes viską pajungiame darbą. Dviračių važiuojant daugiau dirba keturgalviai raumenis, ten ir gluojant daugiau pečių juostą, įsijungia kažkiek funkcija, bet funkcinis darbas pagrindinis yra bėgant. Funkcinis darbas, kada pasijungia į veiklą, kada visi organai įsijungia, yra labai sunku. Jeigu kas nors yra netreniruota, kas kažkur yra grandinė nutrūkus, jau iškart mes jausim. Skausmas, žinot, kas yra skausmas, ne priešas žmogui. Skausmas yra rodiklis, kad kažkas yra negerai. Žinot, tai, ne? Skausmas ne šiaip sau atsiranda. Reiškiasi, kažkur pas žmogui yra kažkas blogai. Tai vat supratote, ne? Aš jau biškį nukrypau čia iš temos. Tai vat reikėtų šitos pagrinde treniruojantis ar profesionalas. Pas mane tai visi dirba. Visi, patikėkit, aš turiu... Kiek dabar aš turiu? Vieną tarptautininkę, 5 sporto meistrus ir 4 kandidatus į sporto meistrus. Visi nuo sprinto iki pat maratono visi taip dirba. Ir visiems sekasi neblogai. Tai va, tai reiškia, įsitinka. Ir jums tinka. Ir mėgiai pas mane lygiai taip pat dirba. Užsideda pulsometrą ir pirmin. Man siunčia e-mailą, atsiunčia, kaip jie paprabėgo. Aš viską matau labai gražiai, kreivės. Aš turiu mailę jų visus darbus. Vis širdelė labai gražiai pupsi pas juos, rodo, kaip dirbo, prie tokio pulso, prie tokio. Viską matai ir tu gali pasakyti, aš matau, kiek jis surinko per savaitę šitokį pulsų, kiek jis surinko tiek, kiek pakaitinių padarė, kokiose zonose buvo. Čia, pavyzdžiui, zonos yra, va šita, va 180, jau imkim, yra raudona zona. Raudona, kur jau yra laktatas, čia jau baisu. Čia, paimkim, yra oranžinė ir čia yra žalia. Dar yra mėlyna zona, bet mėlyna zona daugiau vaikštantiem. Aš dariau tokį eksperimentą Kaune. Prieš 2 metus uždėjau žmonėm pulsometrus, kurie tik pradėjo sportuoti, širdies ritmo monitorius, ir liepiau praeiti 2 kilometrus. Praėjo 2 kilometrus, jie užsidėjo tą pulsometrą, ėjo, nebėgo. Tai patikėkit, pas vienus buvo toks pulsas, kaip bėgant 180. Jūs galite įsivaizduoti, einant. Aš sakau, jums tikrai negalima bėgti. Viskas. Pirmiausia, jūs turite pasivaikščioti. Užsidedi pulsometrą ir vaikštai valandą. Ir vaikštai ne šiaip savo, vaikštai 140 pulsų. Pavaikščia 2 savaitės ir pradėjo bėgti, kadangi jau širdies raumuo gavo darbo, pakankamai aprūpino ląsteles deguonimi, širdis gražiai atsistatė, susitvarkė ir jau 140 galėjo žmogus bėgti, ramiai nebevaikščia. Ir taip mes po 2 mėnesių pasiekėm, kad jau drąsiai galėjom ir tempą palaikyti. Tai va, ta kontrolė yra labai reikalinga, kad ir labai sunku, kad ir labai norisi greitai bėgti, bet toli nenubėgsim. Tai va, yra taip. Tai va, tokia pas mane metodika, aš nežinau, dar gal kokių klausimų turit, ar ko nors nesupratot? Taip. Va, jums zonos matot? Tai va, tą polisį pasiskaičiuojat pagal šitą formulę, maksimalus, vidutinis. Čia vidutiniai tai yra va šitas vakrosnis. Čia turėtumėt jūs tai bėgti kitą dieną. Ne, žiūri, kokius darbą darėt. Jeigu krosą vėl bėgo, tai ne. Bet jeigu darbas, tai yra, kada jūs bėgat tempui. Tai, pavyzdžiui, tempinis bėgimas, arba pakaitinis, arba iki laktatinę darėt, tai tuo labiau reikia bėgti atstatyti širdį būtinai. Jūs negalite, jūs patys automatiškai norėsit po kokio nors 10 kilometrų tempinio bėgti kitą dieną lengvai, ar ne taip. Tai geriau pasižiūrėti, kaip jūsų širdelė dirba. Gal jinai, pavyzdžiui, pavargus, gal jie reikia visiškai va tokiu ritmu prasibėgti. Bet kitą dieną, dar po šitos dienos, jūs pamatysit, kaip jūs jausitės. Jeigu jūs leisite, tai širdžiai pailsėti. Tai va. Raudonos iš visų nereikia. Iki laktatinės jums reikia. Jo. Tai čia... Žiūrint, ką jūs darot, kokiai rungčiai jūs, pavyzdžiui, ruošiate. 10 kilometrų, tai jūsų kilometražas turėtų būti į savaitę ten 70 ar 50 kilometrų, ne? Paimkim, tai jūs įsidėstykite. 2 kartai jums turi būti pakaitiniai, tai būtų iki laktatinis pakaitinis būtinai, nes 10 kilometrų reikia ganėtinai greitai bėgti, ne? Iki laktatinis turit pasiskaičiuoti, kiek jūs galite kartų padaryti, pavyzdžiui. 10 kilometrų reikia bėgti, ne? Profesionalų sportininkai, aš, pavyzdžiui, kaip skaičiuoju, jeigu aš bėgu 10 km greitai, tai man reikia 10 kartų ir padaryti. Ar ne taip? Iš tikrųjų, tai reikėtų 20 padaryti. Norim greitai prabėgti, bet jau aš jau čia nerebu per visas ribas. Tai va, tai tas, pavyzdžiui, 10 km jūs bėgat, tai gali daryti 5-6 km, žiūrint kokiu tempu, žiūrint kada, žiūrint kokiu laiku jūs norit bėgti, ar prieš varžybas, ar... Tik prasideda jūsų pasiruošimas, pavyzdžiui, ne, jeigu jūs, čia yra sistema tokia, jeigu aš pradedu, tai pradedu nuo lengvesnio bėgimo ir daugiau kartų, ane, aš pratinu savo organizmą, pavyzdžiui, tokiu tempu, tokiu pulsu bėgti, kiek aš bėgsiu 10 km, bet aš daugiau kartų darau. Aš jau tada didinu širdies raumenį, įpranta, o kada ateina varžybos, pavyzdžiui, lieka mėnuo iki starto, nu tai jau aš tada trumpinu polisį, greitinu tempą, bet ir kartojimus trumpinu. Supratat? Pavyzdžiui, dariau 10. Tai po mėnesio darysiu 8 arba 7, bet greičiau ir trumpinu polisį. Nes jūs per 10 kilometrų nevaikštot, norit visą laiką jūs bėgti. Tai jūs tai pratinat, trumpinat polisį, ant galo jau darot minutę polisio, bet darote visą kilometrą 10 sekundžių greičio daugiau negu kad bėgsit varžybose, kadangi jums reikia greičio rezervo. Be greičio rezervo jūs nepratemsit 10 kilometrų. Įsivaizduojate, ne taip? Jo, 10 sekundžių jūsų turi būti greitis didesnis, negu jūs norit, pavyzdžiui, 35 norit bėgti, tai kažkur čia yra po 3-30 km, tai turit bėgti apie 3-20 km. Bet darot kokius 6 kartus, ne? Nes jūs nepajėgsit 10 padaryti arba ten daugiau. Tai va, kas pajėgia gerai, gali daryti daugiau. Čia priklauso, kiek jūs pajėgus esat. Bet tas, nu, nežinau, man jinai patinka. Aš sveika gyva, šitą kilometrų susukus. Ir mano auklėtiniai labai sveiki ir žvalus ir rezultatus rodo. Aš už sveikatą, žinokit. Nežinau, gal aš propaguoju negerai, bet man atrodo, kad gerai. Po darbo žmogus atėjęs, jis turi galvoti, kad jis nori bėgioti. Aš buvau tokioj seminarė, tokiam buvau. Ten buvo kaip tik kalbama apie jūs. Buvau Marselį, Prancūzijoje. Ir labai gražiai pasakė ten žmonės, jau Paryžiaus maratonas, žinot, ką tai reiškia, ten baisinė masė, jau jeigu tu neužsiregistravai, nespėjai, tavęs nebepriims ir taip toliau. Jau jie nebežino, ką daryti, kaip sudominti žmonės. Pavyzdžiui, dabar yra tokia kreivė maratono, ne, jinai kilo, pagal metus kilo ir dabar nuo 2013 metų, 2013, jau jinai va taip ir stovi. Jau žmonių skaičiumi jinai nepakyla aukščiau. Kodėl? Nu jau nebėra kaip, jau ten mes tai kyla, mūsų kreivė labai gražiai dar kyla ir kilus, bet ten jau nebežinau, kaip sudominti žmogų, kad ir kaip padaryti jau tai, kad galėtų dar prikrauti daugiau. Suprantat? Ir jie visi tik šneka apie sveikatą, kuo daugiau klubai turi įsitraukti, kuo daugiau trenerių turi baigti kažkokius sporto medicinos mokslus, turi žinoti, ką jie daro, nes tai yra labai, žinokit, yra labai rimta. Širdies darbas mūsų yra labai svarbus tame, tuo atžvilgiu. Ir jeigu jūs sieksit savo pulsą, va čia yra pagrindinės formulės, kurių jums reikia. Jeigu jūs sieksit savo pulsą, jūs labai toli važiuosit. bėgsit ir norėsit dar bėgti, prabėgsit tą maratoną, sakysit, oi, nieko nejaučiu, dar bėgsiu. Tai pas mane žmonės šitai patyje savo. Ir man nekiek nenuostabu, aš žinau, kad taip yra. Kas tas 70 ir 0,7, ten gali būti 4,9 ir ten kažkas panašaus, nu, ką tai dydžiai reiškia? Ne, tai čia procentaliai pasiskaičiuoja, procentai. Nes procentus aš taip skaičiuoju, pavyzdžiui. Procentus jūs turit numesti nuo maksimalaus pulso, jūs turit nusimesti 50%, 30, 60 ir turėsit savo bėgimo pulsą. Taip? Aš teisingai supratau, kad tos formulės buvo aprašytos per nykščią mėlynukę. Taip, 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 mano formulės, taip. Klausimas organizatoriams, kur internete yra per nykščius mėlynukę? Jūs neturit tų formulių, užsirašykit ir jas turėkit, žinokit. Nes jūs, pavyzdžiui, jeigu jūs dirbsit pagal šitą metodiką, jūsų pulsas ir jūsų tempas keisis. Jūs įsivaizduojat, jūs negalvokit, kad jūs bėgsit visada po 5 minutės. Pavyzdžiui, kaip čia nuplėšti, turbūt reikia, ne? Dabar aš galiu paaiškinti, kodėl. Pavyzdžiui, pradedu aš bėgioti, mano pulsas 150, mano tempas, čia pulsas, mano tempas bėgimo, jūs turit sekti. Bėga tokiu pulsu ir pasižiūri, kokiu tempu jūs bėga, tokiu pulsu. Pavyzdžiui, 150 mano kilometro tempas bus, paimkim, 4 minutės 30, ne, mano tempas. Čia prabėgiojau kokias 3-4 savaitės, pabandykit mėnesį laiko. Sekantį mėnesį, žiūrint, ką jūs darysit, 150 išliks pulsas tas pats, bet jūsų tempas bus žymiai greitesnis. Patikėkit mane. Jeigu jūs viską gerai darysit, širdies raumuo didės, nemažės ir jūsų tempas didės. Labai gražiai. Aš turiu visą informaciją, visą susidėjusių kompą, kaip aš pati darydavau. Pas mane tempiniai būdavo, pavyzdžiui, 10 kilometrų. Tempinį darai, 10 kilometrų pirmą savaitę pas mane 165 pulsas, tempas 37, pavyzdžiui, minutės. Paimkime. Mano čia tokia būdavo. Pirmą savaitę pradėjus daryti treniruotės, maratonai. Antrą savaitę 10 kilometrų būdavo. Pulsas išlieka lygiai toks pat. Bet aš jau bėgu 36 minutės. Tempinį. Dar vieną savaitę, lygiai tas pas 10 kilometrų, pulsas išlieka, gal netgi ir krenta, gali būti 60, kokia savijauta, kaip išsimiegoja ir taip toliau, ką suvalgiai, jau 35 minutės, patikėkit manim. Nesupratat, labai paprasta, širdies raumuo labai gražiai didėja, leidžia daugiau deguonies į ląsteles, gražiai grįžta, atsistato labai greitai ir jūsų tempas kuo puikiausiai didėja. Patikėkit manim, tik reikia labai gražiai viską susidėlioti. Pavyzdžiui, darbus. Treneris, nežinau, kas jūsų treneris, tai treneris turi sudėlioti labai gražiai darbus. Paimkim, jūs bėgat pirmadienis, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį ir penktadienį. Na tai pagal mane tai būtų taip. Čia turėtų būti jėgos bėgimas, kažkoks iki laktatinis bėgimas pagal mane. Kadangi fiziologiškai pas žmogų po polisio, sekmanį dažniausiai mes darom polisio, ar aš nežinau, ar jūs kitaip darot, tai turi dirbti greitieji raumenys, jėgos raumenys, greitieji raumenys, tai aš dažniausiai duodu kalną, į kalną bėgimą, kalnas, gali būti 500 metrų, kartojimai ten 10 kartų ar kiek, bet tokie va greitesni bėgimai. Tai ar dirbame čia su tuo iki laktatiniu pulsu? Kilaktatinis, atidirbome šitą treniruotę, sekantį treniruotę, lengvas bėgimas, krosas, paimkim 1 valanda, jau bus minimalių pulsų, minimalių vidutinių pulsų, žiūrim, kaip jūs jaučiatės. Taip, dar sekančią dieną atsistatėm, žiūrim, kaip mes atrodom, galim daryti mes tada jau po kilometrą pakaitinukus, darot tokius po kilometrą, 5 minutės, pavyzdžiui, greitai. Ir kokios, ką aš žinau, 5 ar 4 lėtai, tu minimalių pulsų ir čia vidutinių pulsų. Vidutinis pulsas, va. Čia vėl lengvai bėgam krosą ir čia jau galim daryti tempinį arba kažkur važiuojam, darom kažkokias varžybėlės savo, galim bėgti 10 kilometrų. Kodėl, aš pasakysiu. Todėl, kad ištvermė yra vystoma ant nuovargio. Taip, tik ant nuovargio. Ištvermė mėgsta nuovargį. Niekada jūs nepadarysit greitos treniruotės, jėgos treniruotės ant nuovargio. Rumo tai neleis padaryti. Ištvermė turi būti vystoma ant nuovargio gale savaitės. Ir maratonai kodėl dažniausiai yra šeštadienį arba sekmadienį? Taip, todėl, kad yra tokia fiziologija pas mus. Čia yra viskas susiję. Ir, pavyzdžiui, pasaulio čempionatuose ar Europos čempionatuose taip pat yra sudėliota programa. Niekada nebus 10 kilometrų bėgimo, tik atvažiavus pirmą dieną. Būna sprintai, tada jau einam į ištvermę. Ir atsistatymas tarp, pavyzdžiui, 400 metrų arba 1,5 kilometro, kuo didesnė distancija, tuo ilgesnis tarpas atsistatymo. 2 paros, 3 paros. Kodėl sprinteris gali bėgti 100 metrų ryte ir dar 100 metrų vakare? Kadangi jie bėga tik tai iki šito, išsiskiria jiem tik tai ten, neima visiškai deguonies praktiškai. Jie apaima jėgą, prabėga ten 4-5 sekundės, 10 sekundžių ir viskas. Ir jie labai greitai atsistato, jie nevargina savo organizmą. O iš kuo ilgesnė distancija, tuo daugiau reikia mums atsistatyti laiko. Tai vat ir su tom treniruotėm jūs turite taip susidėlioti, kad būtų viskas protingai. Ir fiziologijas turi žinoti treneris. Nes jeigu jis darys čia 10 kilometrų, čia darys jėgą, tai bus chaosas organizmui ir niekada jūs nieko nepasieks. Tai irgi yra menas. Čia mano tokia. Ir aš pagal save tai žinau, kad yra gerai. Bet reikalingas kalnas kodėl? Todėl, kad ruošiate kojas, funkciją tuo pačiu, jėgą. Bėgant maratoną, kas dažniausiai nuvargsta kojos. Žiauriai skauda kojas po bėgimo ar neskauda. Jums skauda, vos paeinant, atbulom laiptais turit lipti ir taip toliau. Kojytės reikia ruošti. Reikia ir šuolių daryti. Pagrindiniai maratoninkai labai daug šuolių daro, į kalną bėga. Barjerus netgi šokinėja, įsivaizduokite iki kokio lygio. Netgi kliūtinį bėgimą bėga tam, kad paruoštų kojas. Tai yra labai svarbu. Raumeniną reikia ruošti, ypatingai jeigu pasižiūrėjot, pavyzdžiui, trasą, ne? Maratono trasa, aukštingumas. Labai labai paprasta, dabar visur yra tos kreivės aukštingumo. Pasižiūrėjot, lygi trasa ar kalnuota. Jeigu kalnuota, tai tuo labiau reikia daugiau dėmesio į kalną skirti. Jėgos, pratimų į kalną būtinai reikia. Aišku, jos dar reikia taisyklingai žinoti, kiek kartų. Kaip ir sakiau, jeigu jūs 10 kilometrų bėgat, reiškia 10 kartuojimų, viskas. Užbėgau, nubėgau. Ir kalno ilgis turėtų būti nemažiau 500 metrų. Jau čia ištvermiai. Jo, nemažiau. Jeigu įbėgsit 300 metrų ar 100, tai jau čia daugiau sprintui treniruojatės, o ne ilgai distancijai. Ir nespėja rūmo susitvirtėti tiek, kiek reikia. Čia irgi, čia jau žinokit, čia visas mokslas, doktorantūra. Tai va, tai tokie va, kas dar klausimų gal turit. Kvėpavimas atsiranda su jūsų, žinokit, bėgiojimo, kiek jūs laiko bėgat. Pasižiūrėkit, pradžioje atrodo sunku, ne, ir kvėpuot. Dažniausiai tai taip, 2 įkvėpi, 1 iškvėpi, gilų iškvėpti. Žinot, kad įkvėpus reikia būtinai giliai iškvėpti. Mažiau dėmesio skirti įkvėpimai negu iškvėpimai. Iškvėpimas daugiau naudos duos negu įkvėpimas, kadangi jūs iškvėpėt dujas, o įkvėpėt deguonį. Kuo daugiau iškvėpsit, tuo daugiau įkvėpsit deguonies. Ir tada jūsų širdis paims iš plaučių deguonį ir nešios į jūsų kūną. Tai va, 2 įkvėpėt ir 1 gilų iškvėpėt. Per burną ir per nosį kvėpokit, per kur galit, taigi bėgat. Man tai juokinga, kai sako, bėga ir kvėpuoja per nosį. Sakau, tai kas čia dabar bus, kur nubėgsim, nes jūs ko jūs bijot, jūs vaikštot kalbą, tai kvėpuojat per burną ir tai bėga to labiau. Kvėpuokit per kur galit, mes turim dar ir odą, ačiū Dievui, prakaituojam, irgi kvėpuojam per ją. Mūsų gyvūnai, šunys, katės, tai tik per liežuvį gali, tai jiem labai sunku į vasarą. Bet mes tai kvėpuojam per visur, taip kad atidarykit viską ir pirmin. Tik tai nebijokit, iškvėpkit, daugiau iškvėpti reikia. Iškvėpti, tada daugiau deguonies pateks į plaučius ir jūs turėsit, kuo daugiau ląstelės gaus deguonies, tuo jums geriau. Ir žinokit, kad antsvoris, svoris jau bėgant blogai. Bet jeigu bėgiojat, jau patys jaučiate, jau svoriukas tas tirpsta labai gražiai, kūnas gražėja, bėgimas tai tikrai dailina figūrą. Ir automatiškai, kadangi jūs deginat kalorijas. Jeigu išbėgat 4-5 kartus į savaitę, tai jūs čia visi kūdi turit būti. po darbo jau, aš tai džiaugiuosi, nes dabar ir efektyvesnis darbas, man atrodo, ir geriau padarot viską, ne? Ir lengviau namuose. Kadangi ir buitis pasidaro lengvesnė, jeigu bėgioji. Taip. O jums dabar nėra tokio, o, pavyzdžiui, nepabėgi, kokios 3 paros atrodo viskas, pasenai 10 metų, priaugai 10 kilogramų ir jau nebepaisi tuoj. Taip yra, jau norisi bėgti. Čia, žinokit, yra lengvas narkotikas, bet jisai labai geras yra. Gera pobūdžio. Nes daug kas sako taip, bėgimas tai dabar Lietuvoje yra mada. Nesąmonė. Kokia čia mada? Čia žmogus paprasčiausiai geriau jaučiasi. Ir tiek, ir jis nori. Ačiū labai, Inga. Jau dabar pertrauksiu. Prašau. Jei dar turėsit klausimų, Inga šiek tiek pabus ir galėsit asmeniškai paklausti, o šiandien dar turim 3 pranešėją, mitybos specialistą Artūrą Sujetą. Tai išklausykime ir jį.